Na, eiliniam išpakavimui aš jau pasiruošiau, ne tai, kad eiliniam išpakavimui, tiesiog va, pasiėmiau pinigų, kortelių ir užduotis šiandieną pas mus yra tokia, reiškia, šitos pinigus ir korteles sudėti į tam tikrą, na, kaip piniginę turbūt, nežinau kaip pavadinti, piniginę, ne piniginę. Aš ją nusipirkau ne savo, mano tėvas susimanė, kad aš ją nupirkčiau. Reiškia, aš ją nupirkau, o dabar bandysim išpakuoti ir pasižiūrėti, ar jinai praktiška ar nepraktiška. Sveiki, su jumis Unboxing LT ir štai ant mano stalo paketas toksai plonas mažiukas iš AliExpress parduotuvės, kainavo 5 rusų ir 12 centų, keliavo Singapūro paštu pakankamai greitai, atkeliavo bandos per 2 savaitės. Aš, kaip sakoma, galvau, kad čia mėnesį tikrai keliaus. Nu, čia tokia piniginė, reiškia. Piniginė, matėte jau mano intro, kad kalbėsim apie pinigus ir korteles. Reiškia, turiu va, pinigų pasidėjęs, va, kortelių va, čia visokių, va, be vardų, nežinosit, kam čia priklauso. Gerai. Ir pabandysim dabar mes šitos visus pinigus ir korteles susidėti į va štai va tokią, matot, labai ploną piniginę. Ne tai, kad čia piniginė. Kinas rašo, kad čia yra, gal matosi, va, jums šitą money clips, reiškia kažkoks tai pinigų laikiklis, kažkas tokio. Kaip sakau, pakartosiu, kad pirkau ne savo, taip kad aš nežinau, ką aš čia rasiu. Tiesiog nuotraukose pasižiūrėjau, kai užsakinėjau. Ir va, ir pasiėmiau dar peilį, kadangi kažkaip tai man neatsipjauna su mano pirštais. Žiūrim, ką mes čia gavom. Aha, supakuota, vat kaip įdomiai. Toks labai plonas dalykas, čia daugiau nieko nėra, metam lauk viską. Ir žiūrim, kas čia per parašta. Cuiksa, kažkokia tai cuiksa, nežinau čia apie ką cuiksa. Gerai. Svarbiausia, reikia pauostyti, ar jisai nekvepia kažkaip tai. Popierius, o. Nu ką žinau, cuiksa, nu. Creativity is everywhere parašyta. Anglų kalba mano super. Reiškia, gerai, aš dabar uostau. Kvepia skaniai oda. Galima sakyti kaip oda, bet nėra oda. O, čia toksai magnetas stiprus. Pakankamai. Reiškia, taip, klipsas. Iš pradžių susidedam korteles. Korteles susidedam. Nu, va, čia tokio. Kažkaip tai taip. Ką žinau? Nežinau, žinokit. Kortelės kaip ir lenda, bet taip nelabai lenda. Nu ne, žinokit. Čia formatas, ne kortelių, še. Reiškia, aš negaliu įkišti. Čia gadinimas kortelių. Šita kortelė, vat, pavyzdžiui, įlenda, bet jos sunkiai, suprantat? Sunkiai, nu gerai, nes tas kortelė mes va čia vat įdėsim. Nu, taip, čia dar kažką tai galima. Čia irgi kažkokių tai atseit galima prisidėti pinigų. Dabar pats klipsas, kaip suprantu, veikia tokiu principu. Jūs paėmėt va šitos va pinigus, va taip va sulenkėt ir va taip va uždarot. Va. Ir savo nešiojatės, nežinau, kur piniginiai nešiojat, ne piniginiai, turbūt kišeniai nešiojatės. Kai reikia pinigų, tai čia tiesiog išimat, čia kažkiek susimokat ir pinigus grąžinat pat gal. Nu gal ir nieko iš principo. Gal ir nieko. Tai yra pats va toksai va pinigų laikiklis. Gal ir nieko. Čia va čiukčia kažkokia parašyta matas išspausta. Bet man nelabai patinka pačios va šitas, nu taip. Jėga, sukišau korteles, dabar aš jų negaliu ištraukti. Va šitas dalykas, tai man nepatinka. Reiškia, jeigu jūs turite čia kažkokių kortelių, tai kažkaip tai labai viskas suspausta. Gerai, o jeigu mes čia korteles dar įkišim, įkišam čia korteles, nu kaip ir įsikišo šitus pinigus, taip vat. Nu, nežinau, žinokit, iš tikrųjų pakankamai kietas dalykas ir nelabai. Mane principe galbūt net ir nuvylė. Na, ne savo pirkau, tai žinot.
Sau turbūt nebūčiau pirkęs tokio dalyko. Nežinau. Reiškia, pasižiūrėjot, toks kaina, dabar kaina kokia, 5 eurų ir 12 centų buvo. Mokėti 5 eurus ir 12 centų už tokį dalyką, nu aš nemokėčiau. Mano tėvas, suprantat, galbūt jam, galbūt jisai vat, pasižiūrėjo to, kad čia labai faina tos vat, pinigus, vat, bet atsiprašau, tai galima, reiškia, pinigus nešiotis ir taip piniginėje ar kišenėje be vat, tokio papildomo dar dalyko. Nežinau. Gal viskas, iš tikrųjų viskas būtų faina ir būtų viskas labai man patikė ir būtų labai gerai, jeigu va šitie vat, kortelių vat, lizdai būtų normalūs. Čia jie yra, nu tikrai, nu pasakyčiau, kad nelabai man. Nepatinka. Tai tiek. Taip, kad jeigu jums patiko, realiai eikite šito filmo apačioje, yra nuorodos, kur šitą daiktą galima nusipirkti. Yra 2 spalvų, spalvos, kiek prisimenu, yra juodos ir rudos. Aš pirkau rudą spalvą, bet man atsiuntė juodą, kadangi tuo metu, kada aš pirkau rudą spalvą, man pradėjęs pasakė, sorry, aš neturiu, gal nori... atsiųsiu tau juodą spalvą. Nu, mes pagalvojom, kad tiek to siūs mums juodą spalvą. Na ir ką. Tai kągi, ačiū uždėmesi. Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.